11 kg sunkesnis, 11 metų jaunesnis. Taip galima sakyti apie Tomą Pakutinską. Beje, rezultatas tampa 5-1 Lietuvos naudai. Ir paskutinioji lemiama dvikova. Nelemiama, tiesiog paskutinioji dėl to, kad Tomas Pakutinskas yra didžiausia šio renginio žvaigždė. Janušas Dilevskis, Lenkija. Ir Tomas Pakutinskas, Lietuva. Dilevskiui jau 38 metai. Pats vyriausias šio turnyro dalyvis. 98 kg sveriantis. Tikėkime, kad išvysime dar vieną spektaklį. Janušas Dilevskis, jūsų ekranuose labai labai susikaupęs veteranas, kažkokiu, kad kitaip ir būti negali. Sportuoti į profesionaliai iki tokio amžiaus yra didžiulė pagarba. Ir Janušas Dilevskis, jis jau yra ringe. Ir jo priešininkas Tomas Pakutinskas, 27 metai, 109 kg. Ne vieną ir ne du kartus mes jį matėme kovojantį. Jeigu, aišku, dažniau žiūrit Sport1 tas kovinės laidas. Tomas Pakutinskas labai dažnai kviečiamas ir į didžiuosius renginius. Kita vertus, tai kas vyksta čia Alytuje, KOK Grand Prix 2015, irgi tikrai negalim sakyti, kad tai yra mažas renginys. Tiesiog labai labai geras laikas su visais tais kovotojais, kuriuos jūs jau daugiau nei 2 valandas turite galimybę stebėti. Jau beveik 3 valandas. Ne? Tomas Pakutinskas, Lithuania. Ir vilnietis rinks sporto klubo narys. Tadeušas Holodinskis išlydi savo auklėtinį į kovą. Tadeušas Holodinskis taip pat nekartą yra lipęs į ringą, net ir Vilniaus Siemens arenoje. Dabar jis dažniau lipa į ringą jau kaip ringo teisėjas. O dabar ir kaip Tomo Pakutinsko treneris. Participant and prize man of fighting tournaments, fighter representing Rings Dream, Lithuania, Tomas Pakutinskas. Dar kartą, 27 metai, 1 metras, 90 cm ir 107 kg. Labai labai sunkus kovotojas.
Ir du raundai po 5 minutės skiriamas štai toks maksimalus kovos laikas. Pagal MMA taisyklės parteris čia neišvengiamas. Beje, šiandien kiek buvo kovų parteryje, nei viena netruko maksimalų laiką. Puikus žvilgsnis. Tiek vieno, tiek kito kovotojo ir aišku, kad tai gali sukelti papildomą intrigą čia. Ir labai greit Tomas Pakutinskas siunčia signalą savo varžovui, kad čiam bus sudėtinga smaugimo veiksmas. Vos 15 sekundžių prabėgo nuo šios dvikovos pradžios. Ar įsivaduos varžovas? Lenkijos atstovai 38 metų kovotojui labai sudėtingos sekundės, be proto sudėtingos, bus pasidavimas ar ne? Na, bent jau kol kas atrodo, kad ne. Dar kartą maksimalią jėgą naudoja Tomas Pakutinskas. Visiškai įtempęs raumenis. Ir viskas. Ir tai yra viskas. 47 sekundės tiek laiko truko iki Tomo Pakutinsko pergalės čia Alytuje 2015 metų KOK World Grand Prix turnyre. Na, pasakiška pabaiga turnyro ir Tomas Pakutinskas dar net tik žengęs į ringą, štai labai sėkmingai jis paėmė už sprando savo varžovui, jis buvo labai svarbu atlikti smaugimo veiksmą idealiai ir tą sugeba padaryti lietuvis. Ir aš tai atrodo, kad pykti laiko Tomas Pakutinskas net ir po tos iškovotos pergalės. Netrukus ringo referi oficialiai paskelbs šios kovos laimėtoje. Tomas Pakutinskas. Red Corner, Tomas Pakutinskas. Lietuva.